Šiandieną norime pakalbėti apie tuos dalykus, kas jums skauda, kas yra keičiama, kas yra daroma, kas yra siūloma. Tai, kaip matote, daugiabučių namų renovacija, kad kalbėti su specialistais, mūsų irgi nedžiugina. 17 vieta iš visos Lietuvos tikrai nėra gerai. Ir galbūt šiandieną nepaminėjo atstovai, jau gal ir išvyko jie atstovai, nepaminėjo vieno, kad nuo šių metų ateina A klasė. Ką reiškia, aš pabandysiu paprastai paaiškinti žmonėm, A klasė. Tai reiškia, jūsų visus langus išmetame, visus. Laiptinės visus jūsų langus, nesvarbu keičiat balkonus, kurie yra ir iki žemės, ir įvairių, ir stiklinių, ir modernių, ir šviečiančių, visi išmetami. Tada mes uždarome visą namą su naujais langais, namas apšiltinamas ir atsiranda rekuperacinė sistema. Ką tai reiškia? Jūsų naują virtuvę supjaustome, įdedame vamzdžius, ne mes, aišku, statybininkas supjausto, aš perkinį barstymę pasakoju. Tada vonioje, tualete irgi tas pasidarome, kad rekuperacija atsirastų vėdinimo sistema. Gyventojai, kurie pasidarė remontus savo būtus ir panašiai, to jau nebenori. Iš tikrųjų yra didelis iššūkis. Iš Alytaus viso regiono, tai reiškia Lazdijai, Varėna, Alytus, Alytaus rajonas ir Druskininkai, yra pateikta paraiškų A klasiai nulis. Lygus nulis. Gyventojai supranta ir moka skaičiuoti, ir ką girdėjau iš pirmininko, kai pateikė sąmatą už 2,5 milijono, kažkada vėliau ateityje. Tai iš tikrųjų jūsų renovacija nežiba ir tikrai mes kviesimės artimiausių metų viceministrą aplinkos ir kalbėsime, kad galbūt grįžkime prie bent B klasės. Automobilių stovėjimo aikštelės. Gyventojai tarpusavyje nesutaria. Yra laisvas plotas, kam tas plotas priklausys? Vienam, antram, trečiam, ketvirtam namui. Tai šitoje vietoje savivaldybė ėmėsi tokio pilotinio projekto, pabandymo projekto. Savivaldybė viską duoda žemę. Padaro darbus, padaro Lietaus nuotekas, įrengia aikštelę ir šitoje vietoje siūlo savivaldybėje išsinamuoti vietą savo. Šitoje vietoje apie 40, virš 40 vietų ir gyventojai galės ateiti, pasistatyti, susimokėję tam tikrą mokestį ir visada grįžę iš darbo rasit vietą ten. Kas norės, galės žmogus įsipirkti vietą, galės bendryje įsipirkti 5-7 vietas, galbūt ir užte įsinamuoti. Jeigu šitoje vietoje bendryje nori įsinuomoti 7 vietas, jinai susimoka metinį mokestį ir įsiskirsto, kaip jie nori. Kaina yra 20 eurų mėnesiui. Bet jums nereikės įdėti nieko, aikštelė bus sutvarkyta, nuvalyta, visada bus laisva, jūsų vieta bus laisva. Ir va čia reikėtų visiems suklusti, pasikeitė finansavimo tvarka. Stovėjimo aikštelių. Atsiranda kriterijai, keičiasi terminai, prisidėjimas ir panašiai. Matote, turėjome tokią situaciją Lietuvoje, kas sausio pirmą dieną pirmas atsidaro duris, tas pirmas gauna pinigus aikšteliai. Ir vis dėlto pagalvom, kad nėra teisinga. 60 būtų namas, turėjo 30 vietų aikštelę, pasidarė dar 25 vietas ar 24, turi 54 vietas 60 būtų namas. Ir dar nori ateiti papildomai dar aikštelių gauti, kad kiekvienas būtų turėtų po vietą. Tačiau yra namų. Vienoje ar kitoje gatvėje, Jonyno, Lauko ar kitur, aš, pavyzdžiui, užaugau Kaštonų 13 name, kur yra 100 būtų namas ir yra 11 vietų. Tai dabar, mylėjai, sakykite, kam pirmiau jūs duodate? Ar tam, kur yra blogiau, ar tam, kuris beveik turi kiekvienam būtų po vietą? Tai va, šiandieną mes ir įvedėme tam tikrus kriterijus. Įvesti papildomi 4 kriterijai. Tai pirmas kriterijus, tai namas modernizuojamas ar nemodernizuotas. Tai jeigu modernizuotas, 4 balai skiriami, modernizuojamas 2 ir jeigu ne, tai 0. Tada antras kriterijus dėl būtų skaičių, nes norim padėti spręs problemas ten, kur yra didžiausia problema, tai yra daugiausiai gyventojų liečiančios problemos. Trečias kriterijus dėl finansavimo. Tai jeigu bendrija prisideda 40%, tai skiriamas 1 balas ir taip kas 5% po 1 balą iki 70 ir daugiau 6 balai. Ir paskutinius kriterijus, tai būtų, jeigu tais metais, kai teikite prašymą, prašymas buvo nepatenkintas dėl lėšų trūkumo, tai kitais metais gaunate po 0,5 balą. Per 22-23 metus daugiabučių kiemuose atnaujinom 6 aikšteles ir čia sustoti neketiname, planuojame šiais metais atnaujinti dar 3 aikšteles Šaltinių gatvėje, prie 4 namo Statybininkų gatvėje
ir Varėnos gatvėje. Taip pat svarstome apie Kernavės gatvę, bet čia dar šiek tiek vėliau. Tačiau susidarime su klausimu, įrenginėjame aikšteles, tačiau vieni gyventojai nori parkavimo vietų, jauni tėvai nori smėliadėžių ir kitų žaidimo aikštelių, seniorai nori ramybės ir medžių. Kaip suderinti viską, nežinau. Šiuo metu yra tvarkomas ir dar papildomai atnaujinimas jaunimo parkas. Galbūt bus šiek tiek nepatogu, šiais metais pradėtas bus jaunimo parko tilto remontas, tai jau reikės per aplinkui eiti. Viena iš vietų, kuri bus tvarkoma, tai prie Vidzgirio mokyklos, vadinama 8 vidurinė, kažkas, ne, gal žinot skaičiais. Ten bus sukurta papildoma laisvalaikio ir sporto erdvė bendruomeniai, tai Kaštonų gatvės, visas tas mikrorajonas galės ten tikrai sportuoti. Drugio skveras, gavome ES paramą. Prie Lidl parduotuvės, kur yra Jazminų gatvėje, Jazminų naujoje skampe, kur yra tokios du tvenkiniai buvę, ten susitvarko pilnai didelė teritorija ir tiems visiems namams, kurie yra aplinkui, bus viena žalioja erdvė. Ir be abejo, šiais metais bus rekonstruotas ir atnaujintas Žuvinto skveras. Kažkada ten rinkosi tam tikro lygio žmonės, sėdėdavo ir veiklaudavo jie. Šiandieną jisai bus artimiausiu metu sutvarkomas. Iš tikrųjų labai daug gatvių ir šiais metais pėsčiųjų takų bus sutvarkyta. Tai matote Kalniškės, Jurgiškės, Statybininkų, Likiškėlių viena pusė, Sudvajų, Ulonų, Miklusienų, Lauko gatvė. Ir labai dažnai jūsų klausimą girdžiu, merė, padarykit čia va tokį takelį pro mane, čia labai daug eina žmonių. Tai pirmieji, kol nesutvarkysime jungiamųjų takų, kurie veda į mokyklas, į darželius, į prekybos centrus, į poliklinikas ir ligoninės, tvarkysime pirmiausiai visus jungiamuosius, po to tvarkysime lokalius prie jūsų namų takus. Tai darome ten, kur eina žmonės, ne ten, kur kažkas paprašo. Pirmiausiai mes matome bendrai visą miestą. Šoninis parkavimas. Tikėtina visi matė Topolių gatvę, kai sprendžiame, nėra kiemuose vietų. Nu nėra ten, kaip pastatyti automobilių, kiek iš tikrųjų mes jų turime. Tai buvo pirmasis projektas labai pasiteisinęs Topolių gatvės. Sekantis projektas buvo Šaltinių gatvėje, kur yra 4 švietimo įstaigos. Sutvarkėme šalia kelio. Aišku, kai kada liūdna, kai kas išvažiuoja į ūsienį ir Šaltinių gatvėje palieka automobilį 2-4 mėnesiam ar pusiai metų. Tai čia vėl mes bandysime, kalbėsime, kiek ten gali būti automobilis, kad ne ilgiau nei savaitę būtų pastatomas ir paliekamas ir panašiai. Ir šiandieną tarybos posėdėje patvirtinome, atsakydamas pirmininkui į klausimą, patvirtinome lėšas Miklusienų gatvėje. Į Miklusienų gatvę bus galima išvažiuoti į naujosios gatvės, iš naujosios gatvės ir bus įrengimas parkavimas. Projektas yra pabaigtas, atšilus pavasariui pradėsime darbus. Sekantis projektas yra, kur tikrai didelė problema, Kaštonų gatvė. Kam teko važiuoti Kaštonų gatvę, ten vos ne vos prasilinkė automobiliai, ypatingai dabar, kai žiema, pristumė sniego šalia kelio, bobkatėliai nustumė sniegą nuo pėsčiųjų takų ant kelio, susidaro krūvos, mašinos vos ne vos prasilinkė, tai artimiausiu metu pradėsime projektuoti Kaštonų gatvės irgi šoninį parkavimą. Tai jeigu labai trumpai, elektromobiliai atrodo labai toli ir labai kosmiškai toli, žinote, kad reikalavimas yra bent 20% vietų aikšteliai, kurie darote, pasidaryti elektromobilio krovimui. Labai dažnai girdžiu pirmininkų, sako, merė, mums nereikia tų elektromobilių, pas mus name nieks neturi. Šiandieną ne, bet gal po 2-3 metų nelupsti ir nekraušti asfalto ir savivaldybė šito vietoj neprašo jūsų įsirinktų vietų. Prašom, tik pasiklokite bent po žemę kevalą, kad po jų galėtumėte ateityje prastumti laidus, kad nereikėtų gadinti asfalto naujo ir panašiai. Tai yra ateitis, šiandieną galbūt neturime, jų eksponentiškai daugėja tų elektromobilių, bet kiek jų bus ateityje, pasižiūrėsime. Tai šitoje vietoje mes iš jūsų nereikalaujame, bet jei norėsite elektromobilių vietų, šiandieną yra iki 80% parama bendryjai, kuri galėtų pasistatyti tą aikštelę. Maždaug elektromobilio dvigubo į stotelę, arba kaip čia maždaug atrodo, jinai kainuoja apie 2000 eurų, tai jeigu 80% finansuoja ES, tai apie 400 eurų būtų pastatyta vieta. Tačiau kas administruos name, kaip elektrą apsiskaitysite panašiai, jau čia yra kitas klausimas, kurio mes neįspręsime, tai yra namo bendrijos tam tikras susitarimas. Mieste, kadangi kol bendrijos dar galvoja daryti ar nedaryti,
Šiais metais ir manau, kad iki kovo mėnesio bus paskelbtas konkursas įrengti 10 dvigubų elektromobilio vietų visame mieste pagal mikrorajonus išdėstysime maždaug savivaldybės žemėje. Tai mes pabandysime užtikrinti savo paslaugą, bet jei elektromobilių daugėtų ir eksponentiškai daugėtų, tikėtina, kad kiekvienam iš jūsų reikės jūsų kiemuose sugalvoti, kurio jie turėtų būti. Taip, tai ateitis, bet ateitis labai labai greitai ateis. Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje.